ar kasgi gali taip sveiki atsikelti anksti, jeigu ne žvėjys, ne? Kaip bepročiai, tamsiai dar, kaip sakom, ankstyvas rytas baisiausiai visi miega, nes kilau šiandien 4:30, išvedžiau šunis. Ir po penkių gal 20 gaunasi, kad aš pajudėjau į žūklę. Kadangi pas mus Lietuvoj jau buvo atėjęs pavasaris, jau visi jau tikrai buvo sunku užlipti ant ledo. Ir tai darėm arba per kažkokį lieptelį, nes krantai buvo atšutę, ar kažkokią lentą nusinešę, taip toliau, nes pats ledas kaip ir geras. Tai dabar galime pasidžiaugti, kad vėl žiema sugrįžo, naktimis ir -5 ir netgi -9 turėjom šią naktį. Dabar važiuoja -7. Tai ir tai turim jau savaitę daugiau laiko. Vėlgi visi krantai galima sakyti sustatyti, užšalę ir galima labai tikrai gan ramiai ir saugiai užlipti ir nulipti. Tai va. Važiuoju gaudyti seliavos, važiuoju į ežerą, kurį susiradau tiesiog pagal sąrašą, tai vat bandysiu, nežinau, kaip čia kas gausit. Sakamu, įdomu eksperimentuoti. Tai va, kelio turiu valandą laiko, 20 minučių. Tikrai nėra artimas kelias. Apie 90 km gaunasi. Tai va, tokie va reikalai. Tai va, važiuosim. Nuvažiuosim ir žiūrėsim, kas ten gausis. Pasitikrinsim. Turiu šiaip realiai nelabai daug laiko šiandieną, turiu pusdienį tik tai. Kelionė ilga, aišku, būtų geriau kažkur arčiau, bet tiesiog norisi prasivažiuoti. Pabūti, kaip sakoma, su savo mintim. Ir patikrinti ežerą. Pasitikrinti, pasidėsiu keletą valandėlių ir važiuosim link namų. Tai va tokie va reikaliukai. Dabar gazuojam ir važiuojam. Na ką, kaip matot, sėdėm ant vandens, sakau, ant ledo, nosis raudona, vėjukas yra toks nemažas, šiandieną esu žvejyboj vienas, atvažiavau, kaip sakiau, patikrinti ežero ir kol kas pagavau 10 žuvų, kalibras nemažas, oras šiaip smagus, žvejų irgi yra, bet aš atsisėdau šiek tiek toliau nuo jų, kad nesėdėtam kolchoze. Praėjau nemažai duobės, apsigrėžiau nemažai akečių ir ką aš galiu pasakyti, seliavos čia tikrai yra. Šitame žerioke faktas. Matosi ir nemažai, bet jis labai migruoja, nes labai sproginėjo ledas ir turbūt šitas labai baido tą žuvį. Tai va tokios va tokelės. Gaudau šiandien su bezmatilka, vadinamas, su bemasalinė sistemėlė. Ne sistemėlė, o su bemasalinėmis muselėmis. Va tai visa sistemėlė iš jų. Kuo jinai faina, kad netgi ir visa laida mano šita turėtų būti apie tai, kad kada sėdi tiesiog ant ledo. Man nereikia kabinti jokių dzikų, jokių pinkų ir labai smagu yra, kaip
sakoma, tas dalykas, daug greitėja žvejyba, nes, nu, pripažinkim tai, kai žvejoji, pavyzdžiui, gaudai ant matyliaus, ne, ištrauki, ant vienos eleva kabliuko, du nuimti, ten, pavyzdžiui, nukasti, nu, nuėsti, ir jau iš karto geverėjau, supranti, jau iš karto veri, supranti, matėlius. O čia nieko daryti nereikia. Čia be maselinės avižėlės, muselės, kaip sakoma, ne avižėlės. Ir kuo puikiausiai ištraukit, kaip jinai leidai, ištraukit, kaip jinai leidai. Aišku, yra niuansų šiek tiek gal šitai žvejybai, nes reikia meškerytės, ne chlapuškės, su chlapuškė labai sudėtinga išvirpint. Su paprasta meškite yra paprasčiau išjudinti, išdirbti visą šitas bezmatilkas. Tikrai daug lengviau ir tai patarčiau, jeigu kažkas pirksit, tai nusipirkit grinai meškerytę paprastą, kur be jokių chlapuškių, be nieko. Turim tokį vėjelį, gūsiais neblogą. Aišku, tai pučia, bet nieko, mum vėjelis nebaisus, kaip sakoma, nebijomės jo. Vienu žodžiu, vietai ir seliavų daug nepagavau. Nu, naujas ežeras, čia yra trys duobės, gal reikėtų praeiti visas tos duobės kažkaip, nu, ką žinau. Paskui gal vakarop išeidamas į krantą parodysiu, kas tos bezmatilkos ir parodysiu visą laimikį, kiek pagavau, bus matyt. Bet sakau, kas ne fontanai. Kibimų turiu tokių proretą, kai į sakolotų žiūrį, kurį leidžiu sistemą, viską tvarkoja. Tada kažką pagaunu, bet žuvis labai migruoja dėl sproginėjančio ledo. Ir, nu, aš taip bent manau. Tai jinai kyla į viršų, tai jinai leidžiasi, tai jinai 15 metrų, tai 18, tai 20, tai 10, ir tokiais būreliais nedideliais neduodasi. Po tą visą ledą, tai va. O dar priminsiu, žvejoju šiandien tema bezmatilkos. Šiaip man patinka, sakau, nieko nereikia kabinti, va, sėdė, rankytės švarios, kaip sakoma, įleidai, užkibo, ištraukė, jokių pinkų, jokių matilių, jokių nieko nereikia, tai bet pašėrimai. Tai va, tokios takelis, tai visiems rekomenduočiau pabandyti. Aišku, čia mano naujas žvejybos būdas, aš dar jį tik tai atradinėjau, kaip ką daryti, bet po truputį mes išrišim, kaip ir kas ir kur. Tai va, tokios tokelės, sakau, šiandien daug nepripasakosiu čia, nes nepagavau daug, kol kas 10 vienetų, tai bandysiu gal iki 20 surinkti, bet pati seliava visai nieko, tokia kokia 18-20 cm, tokios kai sukirptos visos, tikrai neblogos. Tai va, tokių 20, nuo 10 jau keptuvė, kai vadinama, tai tokių 20, tai bus dvi keptuvės šeimyną laiminga. Tai bandysiu žvejoti toliau ir paskui padarysim, kaip sakoma, apžvalgėlę šiokią tokią, gal krante, nulipenų ledą, biškį pafilmuosiu tas bezmatilkas, kaip jas atrodo. Ir viskas, taip, ir parodysiu laimintį, kol kas sakau, ne fontanai, ne stebuklai, va, kur aš esu. Atrodo mano bazė žvejybą. Tai va, gerai. Kaip sakoma, reikia kipti į darbus ir gal dar kažką sudėlėti. Tu pasakyki, o mėloji kunigunda, kur tos eliavos vakarais prabunda, nes dienų nekiba. Ryti taip pačiai, tai gal an vakarą bus gerai. Mateis ma. Na ką, žvejyba baigta ir dabar šiek tiek apie masalinės muselės, kuriam pasakau. Tai va, matote, jos yra va tokios.
sistemoje aš išėjęs 4, 5 būna. Na ir vienu žodžiu, daugiau nieko dėti nereikia. Tai iš tikrųjų labai labai fainas reikalas. Tai prasme, jeigu jums šala rankos, arba tingite terliotis su penkiukais ar matiliukais, ar pamiršote gal pasiimti namuose, bet vat, turite vat, bez matilkų, tai iš tikrųjų fainas reikalas. Tikrai kimba, tikrai viskas labai gerai. Dar aišku, jų yra gal 6 spalvų, aš paskui įdėsiu nuotrauką, o kalbę pasakant, nu kaip montuosim video, tai spalvų reikia turėti, nes šiandien, pavyzdžiui, veikia va šita va sidabriukas. Geltonos nieks nekybo, aš esu pamiksavęs, tai patartina daryti taip, iš pradžių gaudom ant mikso, ir ant kurios pakybo, ten ant vienos kitos, ne, ir tada jau mes dedam, kaip sakome, visą tokios pačios spalvos muselių girlandą, tai visą sistemą. Tai va. Tai va tokie gal, kaip sakoma, būtų pastebėjimai. Tarpus tarp jų daryti, jeigu aktyvi, nu ką, žinau, 35, 40, 50 gal centimetrų ir dirbam. Ir darbas nekai su gyvu maslu. Biškį aktyviau padirbt galima ir iš tikrųjų tas davė man rezultatų šiandieną. Ir visai smagiai aš su jom pasigaudžiau. Jau jas testuoju 3 kartą. Tai ne pirma mano žuklė. Jas ryšo mano draugas Vadimų Ūsik. Tai susirasit. Jeigu kažkam bus įdomu ir pasiprašysiu, tai gal suriš ir jum. Tai va tokios tokelės. Iš tikrųjų verta bandyti, aišku, šiandien buvo labai nekiba tokia. Nu bet ką darysi, nu, ne visi laiką ten daug ir kimba, apie 20 žuvyčių pagautavų, bet jų dydis tikrai smagus. Sakau, 18, 20 cm, 22. Tai tikrai. 2 keptuvės turim ir liuks. O dabar ką, gal eisiu į krantą ir dar važiuodamas tokį rezumė gal mašinoj, nes šiandieną be palapinės, tai taip kaip ir šaltoka biškai, bet šiaip kada esu bez matilkom, viskas gerai. Draugas bandė vat, su matiliais, nu ką aš jums pasakysiu. Užkimba viena seliava, dar 2 kibimai, jau 3 kabliukus reikia verti. Ir o ką, tai gaištamas laikas su bez matilkom. Užkibo, aš ištraukiu, atkabinau, leidau, vėl traukiu. Fainas reikalas labai. Tikrai rekomenduoju ir gal ir ne visada ant jų kips, bet kada kimba, tai yra gerai. Nu, realiai praeitą kartą, kada žvejojom. Tai buvom 5 ir 3 draugai žvejojo su matiliais. O aš žvejojau su vien su bez matilkom ir dar vienas draugas su bez matilkom. Tai pas mus netgi kibimas buvo geresnis. Nu tai vat, čia dienai nelygi patys suprantat ir kaip ir visose žuklėse reikia tik tai spalvą atrasti ir bus liuks. Nu tai kol kas tiek apie šitą reikalą. Ką, kaip ir žadėjau, sakiau, važiuodamas dar šiek tiek pakalbėsiu, tai dabar pagalvau, ką aš čia galėčiau papasakoti. Tai toks dalykėlis, apie tęsiant temą apie masalinės muselės seliavai. Gal kokią dieną prisėsiu ir parodysiu, kaip susirišti sistemėlę seliavai, nes pačią muselę prie pavadėlio. Yra toks niuansėlis vienas, tai tokį galvoju filmą iš tikrųjų padaryt apskritai, apibendrinant šių metų visą žvejybą seliavų, kiek pražvejojau,
kokie pastebėjimai ar ir taip toliau ir panašiai. Čia kaip mano mėgstama frazė. Tai vienu žodžiu, ryšant muselę geriau jį dirba, kiek pastebėjau aš ir pats Vadimas, kuris jas ryša. Kada jie pririši pavadėlis ir ant kilputės, ne tiesiai prie valo su mazgeliu, bet kada jie pririši ant kilputės. Kadangi muselės kabliukas yra su skilute, su akute, ne lopetėlė, o skilute. Tai vienu žodžiu tada gaunasi ant kilputės, bet labai labai nedidelės. Jos tada žaidimas dar yra žaismingesnis. Jinai tada dar labiau visai juda krūtą. Ir pastebėjom, kad taip ir iš tos muselės dirba geriau. Tai va. Su Vadimu mes dar galvojam apskritai padaryti laidą, kaip gaudyti be maselinę muselę. Padaryti video, jums jisai papasakos, kaip jisai sugalvojo šitą visą reikalą, tą be muselinę muselę, kaip jam kilo tokia mintis ir idėja. Mes norėjom jau praeitą savaitgalį tą daryti, bet kaip visi žinot, dabar situacija Lietuvoje yra tokia, kad ir ne tik Lietuvoje, ir visam pasaulyje, kad visi pergyvenom dėl ukrainiečių, nes vyksta karas. O Vadimas yra tikras ukrainietis ir jam dabar ne filmus filmuot, kaip sakoma, galvoje yra. Tai, kaip sakoma, stiprybės ukrainiečiam, kiek galėkim, tiek padėkim. Mes irgi padėjom, kiek galėjom. Tas mūsų padėjimas tai buvo nuvežta daiktų tam tikrų ir taip toliau. Nu, vienu žodžiu nepolitikuosiu dabar, tęsiant temą toliau apie museles. Tai tikrai smagus dalykas ir pabandysim gal netgi iš valties pagaudyti į seliavą. Būtent su tom muselėm. Iš valties tai jau kai bus nuoys ledai ir tada pabandysim plaukti. Dabar naujo ežero, kokie įspūdžiai apie naują ežerą. Kadangi neturėjau batimetrijos, nu tokia labai labai jau, kaip sakoma, prastą varganą turėjau, tai tik telefone, nu ta prasme, tik nuotraukoj ir tai jinai tokia nepilna. Tai buvo ne taip lengva rasti tą pagrindinę duobę. Jo šiaip yra trys, bet radom. Viskas gerai. Kaip sakoma, radom. Tame problemų jokių nebuvo, tai džiaugiuosi. Ir aišku, gilis šiek tiek netitiko, kaip, nu, čia yra normalu, negu rašė toj batimetrijoj, tai va. Bet radus duobę viskas gerai. Atsisėdom, galvojom, kad būsim vieni, nes nei vienas žmogaus, bet paskui, kai pradėjo gužėti iš visų kampų kampelių, tai patikėkit manim, tikrai žmonių kalnas pasidarė ir nėra šitas ežeras toks nežinomas. Bet ką aš norėjau pasakyti, ieškokit, važiuokit, tikrai verta, niekas nenori dalintis normaliais ežerais, patikėkit jūs manim. Ir pavažinėti tikrai reikia. Tai va, investuoti ir laiką savo, ir kaip sakoma, ir pinigus, bet važiuoji, daraisi, žiūrinėjasi ir randi. Ir kai randi, tai yra jau tavo reikalas, ar tu kažkam sakysi ar ne, nes iš tikrųjų, sakau, seliavistai labai mažai dalinasi informacijos, nelabai jie nori. Ir aš pasakysiu taip, tokį ežerą, kurį aš randu pats, tai aš mielai būna ir pasidalinu viską, kurį kažkas parekomenduoja ir paprašo, nesakyt, aš nesakau, nes gerbiu tą žmogų, kuris parekomendavo. Tai va, o šiandieną sakau, sunki labai buvo žvejyba, bet visai nebloga. Nu, apie 20 žuvyčių tai yra smagu, ką žinau. Tai va, tokios tokelės, prenumeruokit mūsų kanalą, spauskite laiką, like. Jeigu kažkas rūpi, klauskit, nebijokit, mes visada atsakom ir būtinai dar kartą pasikartosiu, prenumeruokit. Nes tada būsite pirmieji, kurie pamatys video, nereikės jums kažkur gaudyti iš kažko, ar jums kažkas rekomendavo. Visą laiką prenumeravus mūsų išėjus naujam filmui, gaunate iš karto žinutę, kad išėjo naujas filmas. Tai va, nei žvino, nei vadėgos ir iki sekančių kartų lėkiu namo.